Šiandien aš laimėjau bylą prieš 15 minučių. Žurnalistų etikos inspektorė priėmė sprendimą, kad 15 minučių turi paneigti savo šmeištą apie mane, taigi jie turi paskelbti du dalykus. Pirmą dalyką, kad aš iš tikrųjų buvau Andoros kunigaikštystės advokatas tuo metu, kai pradėjau ginti Lietuvos pensininkus. Tarp kitko, visi Lietuvos advokatai, visi atsisakė padėti Lietuvos pensininkam, tik aš vieną sutikau. Antras dalykas, 15 minučių turi paskelbti, kad aš iš tikrųjų esu Paryžiaus Sorbonos universiteto teisės mokslų daktaras. Taigi, nuostabu pastatyti šmeižikus į savo vietą, tačiau kodėl aš buvau šmeižiamas? Akivaizdu, kad aš buvau šmeižiamas dėl to, kad aš turiu per daug laimėtų bylų prieš Lietuvą ir kitas valstybės. Strasbūro teisme, Jungtinių tautų organizacijoje, vėlgi aš laimėjau Rolando Pakso bylą ir Strasbūre, ir Jungtinių tautų organizacijoje. Daug kitų bylų būčiau laimėjęs ir Viktoro Uspaskicho bylą pernai Strasbūre, bet ji nebuvo laimėta dėl jo paties visokiausių kombinacijų smegenyse. Ta prasme, jis pats labai stipriai pakenkė savo pergaliai. Sekantis dalykas, kurį aš noriu pasakyti, tai kad aš turiu bendrą patarimą Lietuvos gyventojam, niekada nesikreipkite į Lietuvos advokatus, jeigu jūs rimtai norite laimėti savo bylą Strasbūro teisme arba Jungtinių tautų organizacijoje. Nedarykite to dėl dviejų priežasčių. Visų pirma, Lietuvos advokatai yra per daug priklausomi nuo valstybės. Jie pralaimės jūsų bylą dėl to, kad jie labai bijo Lietuvos valstybės. Aš gyvenu Normanų salose. Ta prasme, užsienio advokatai jums padės daug geriau. Šiuo metu aš dirbu Normanų salose su Rusijos federacijos. Licencija numeris 116. Normanų salose tai yra nuostabiausias dokumentas. Dabar antras dalykas, kodėl jūs neturėtumėte niekada, reiškia, kreiptis Lietuvos advokatus, jeigu jūs norit pergalės. Tai yra ta, kad Lietuvos advokatai tikrai yra labai, labai dėja neprotingi. Ta prasme, jų kvalifikacijos lygmuo, jis yra labai, labai apgailėtinas dažniausia. Yra išimčių. Mano draugai, pavyzdžiui, tai yra išimtis. Pagalvokit logiškai, ar Paryžiaus teisės mokslų daktaras ar profesorius iš rimto miesto kaip Maskva, Paryžius, Berlinas, Niujorkas, ar jis kada nors važiuos dirbti į Lietuvą advokatų? Niekada to nebuvo, niekada to nebus. Taigi toliau judame link jūsų pergalės tarptautiniuose teismuose. Sėkmės!